Tai Danske banke vadinamų traibų arba lietuviškai genčių šiuo metu yra 5 jau aktyviai gyvuojantis, veikiantis traibai ir dar papildomai 20 eina per vadinamą tokį formavimosi, kūrimosi procesą ir jie startuos sausio gale. Tai tie 5, kurie yra jau dabar aktyvūs, jie susidarė iš tokių 2 didelių organizacijų. Iš Finance Development būtų angliškai, tai čia būtų finansavimo produktų iš biznio pusės komandos ir iš IT organizacijos. Ir jos kartu susijungė ir tapo 5 traibai. Vieni dirba su finansavimu nekilnojamo turto, kiti su kitu turtu, kuris ir nėra nekilnojamas turtas, kiti su kreditavimo, rizikos valdymu ir panašiai. Galėčiau duoti tokį pavyzdį kaip namo statyba, pavyzdžiui, ir įsivaizduojam, kad didelėje organizacijoje anksčiau turėjom tokias didžiulius skyrius, departamentus kaip architektai, architektūros skyrius, projektavimo, ar santechnikų, elektrikų ir taip toliau. O dabar visi susijungia kartu statyti mažus efektyvius namus, kur yra ir architektas, ir projektuotojas, ir elektrikas, ir taip toliau. Ir tuomet tie namai gali būti pastatyti labai efektyviai ir būtent tokių, kokių reikia. Taip, aš tokia ir esu. Tai esu žmonių genties IT traibo vadovė. Traibai turi 2 vadovus, aš esu viena iš jų, tai visi traibai turi biznio vadovą, vadinamą tribe lead, ir IT vadovą, IT tribe. Tai aš esu IT traibo vadovė, būtent for people tribe angliškai būtų, tai čia yra žmonių traibas. Mūsų misija žmonių gentyje arba people tribe yra skaitmenizuoti mūsų vidinių darbuotojų procesus susijusius su žmogiškųjų išteklių arba vadinamo HR procesais arba sistemomis. Kaip pavyzdys būtų, kad aš kaip darbuotojas noriu žinoti, kiek aš turiu atostogų. Jeigu aš esu vadovas, aš noriu žinoti, kaip aš galiu pasisamdyti papildomus žmonės į savo komandą, kaip man tą daryti, nuo ko pradėti. Taip pat aš noriu žinoti duomenis, kaip darbuotojai judėjo organizacijoje, kokia buvo jų kaita ir taip toliau. Tai žmonių traibas bus atsakingas, kad visi šitie procesai būtų labai efektyvūs, greiti, lengvai pasiekiami, kad darbuotojai galėtų daryti tą jau savo tikrąjį darbą, nors mano tikrasis darbas ir bus visą šitą skaitmenizuoti ir kartu visos komandos, kuri bus tribe. Tai va, visur greit bėgu ir spėju, bet iš tikrųjų čia yra juokas, nes, iš tikrųjų ne visai juokas, nes iš tikrųjų greitai vaikštau, bet realiai tai yra esmė, kad yra komanda. Ir būtent turint labai gerą komandą yra įmanoma viską suspėti, nes aš nieko nedarau viena. Yra labai džiugu, kad turiu tikrai labai didelę ir gerą komandą, kuri kartu ir padeda gyventi šiuos visus tikslus.